Buonasera. Taip prieš 5 metus vos tik tapęs popiežiumi, su tikinčiaisiais sveikinosi Pranciškus. Rugsėjo pabaigoje jis pasveikins ir lietuvius. Vatikanas oficialiai paskelbė, kad popiežius rugsėjo 22-ąją lankysis Vilniuje, 23-ąją Kaune. Tai yra tikrai džiugi naujiena Lietuvos žmonėms, ypač Lietuvos tikintiesiems, bet taip pat yra, kaip ir kiekvienas popiežiaus vizitas į užsienį, didelis įvykis pačiam kraštui. Atsirandam pasaulio dėmesio centre. Pasak arkivyskupo, planuojama, kad su popiežiumi gali atvykti per 20 delegacijos narių ir apie 80 užsienio žurnalistų. Vilniuje rugsėjo 22 dieną popiežius susitikti kviečia jaunimą. Antrąją vizito dieną, sekmadienį Kaune, jis aukos šventąsias mišes Lietuvos žmonėms. Numatoma, kad popiežius taip pat sustos pasimelsti Aušros vartuose, gailestingumo motinos šventovėje, KGB vidaus kalėjime, dabartiniam genocido aukų muziejuje. 81 popiežius susitiks ir su šalies prezidente, tačiau bažnyčios vadovai pabrėžia, kad jis atvažiuoja pirmiausia susitikti ne su valdžia, o su Lietuvos gyventojais. Planuojami susitikimai su jaunimu neįgaliaisiais, nuo sovietinių represijų nukentėjusiais tremtiniais ir politiniais kaliniais bei holokaustą išgyvenusiais žydų tautos atstovais. Mes kartais galime jaustis tarsi periferijoje, bet pats popiežiaus vizitas mums liudija apie tai, kad krikščionių tarpe periferijų nėra. Periferijų nėra ir popiežius visada važiuoja, dažnai ypač pastarėjai vizitai įrodė, kad popiežius važiuoja ten, kur skauda. Prisiminkime Bangladešą, Mianmarą, Čilę, Peru. Bet popiežius taip pat važiuoja pas tikinčiuosius, kad sustiprintų tikinčiuosius. Popiežius apaštaliniai kelioniai Lietuvoje pasirinko šūkį Kristus Jėzus – mūsų viltis. Popiežius atvyksta mūsų sustiprinti viltyje, duoti mums vilties gyvenime. Nemažai mūsų šiandienos visuomenės problemų, ar tai su savižudybėm, imigracijom, priklausomybėm įvairiom, žmonės ieško vilties, daug kas bėga dėl manomos vilties trūkumo. Viešėdamas Lietuvoje, popiežius greičiausiai nakvos Vilniuje esančioje nunciatūroje. Ji veikia kaip Vatikano pasiuntinybė užsienyje. Čia prieš 25 metus buvo apsistojęs ir popiežius Jonas Paulius II. Pasak premjero, popiežiui tinkamai priimti reikės ne 100 000 eurų. Suma dar tikslinama. Tai susijęs su pirmiausiai su saugumo užtikrinimu ir mūsų žmonių bei užsienio svečių, kurie norės susitikti Lietuvoje su popiežiumi, jų saugumo ir jų komforto užtikrinimo. Tai galbūt iš vienos pusės įprastas vizitas, kad tai susijęs su užsienio valstybės vadovu, aišku, neįprastas pagal statusą, pagal svarbą mums ir pagal mastą. Į renginių su popiežiumi bus galima patekti su specialiais nemokamais bilietais, kurie bus dalyjami parapijose. Reporterė Aušrinė Ionovienė, Vilnius.